Labas vakaras, eteryje laida Lietuva tiesiogiai. Per vasaros olimpinės žaidynės iš Lietuvos sportininkų laukiame ir sulaukiame medalių. O per žiemos olimpiadą džiaugiamės, jeigu mūsų šalies atstovai patenka į 30-uką. Kodėl? Apie tai kalbame su Lietuvos biatlono federacijos prezidentu Arūnu Daugirdu. Sveiki gyvi. Ir biatlonininku Karoliu Dombrovskiu. Sveiki gyvi. Taigi, ši olimpiada Lietuvos biatlonininkams išskirtinė, ar ne? Tomas Kaukėnas du kartus pasiekė geriausią rezultatą nepriklausomybę atkūrusios Lietuvos istorijoje. 10 km sprinte užėmė 17 vietą, o persiekėjimo lenktynėse 13 vietą. Tikėjotės tokio rezultato? Užduotis buvo pakliūti į 20-uką. Kad pavyks du kartus 20-ukė pabūt, na, slapčia tikėjomės gal ir labai norėjome, o kad taip sėkmingai susiklosti Tomui dvejas lenktynės iš eilės, na, tai tiesiog mums, mes ant tiek dar džiaugiamės, kad negalim dar suprast, kad nu, viskas taip gerai pavyko ir mes matom dar rezervą, kad... Galima kilti dar aukščiau. Taip, nes labai gera džiugi žinia po dviejų lenktynių. Tomas yra klasifikuotas į bendro starto lenktynės 21 numeriu. Kol kas viskas dar priklausys nuo dar vienos rungties individualios rungties, bet tai yra dar vienas istorinis įvykis Lietuvai, jeigu Tomas startos olimpinėse žaidynėse bendro starto lenktynėse. Pone Daugirdai, o ką atsakytumėt skeptikams, kurie sako, kad na, vietos antrame dešimtuke tikrai nesuteikia pagrindo džiaugtis, juk nei už 13, nei už 17 vietą net nėra numatyta vyriausybės piniginės premijos? Na, taip gali kalbėti tik tie žmonės, kurie nesusidūrė su ištvermės sportu, kur į startą stoja apie 100 dalyvių. Nes vietos aplenkti 90% ir panašiai, ten 3/4 sportininkų savo konkurentų, tai yra labai didelis pasiekimas. Tai mes pažiūrėkime, vakar dienos finišą Tomas buvo 13, bet ką tai reiškia, kad prieš jį yra 4 vokiečiai, 2 norvegai, 2 prancūzai. Praktiškai Tomas liko, jeigu būtų po vieną kvotą, kai būna kitose sporto šakose nuo šalies, tai jis būtų jau 8. 8 vieta pagal olimpinių žaidynių jau tokius matavimo tokius dalykus, tai jau skaitosi jau kaip ir medalis. Tai, nu, tai aš manau, kad vis dėlto šita vieta yra labai aukšta ir kad skeptikai jie nevertina, nu, tiesiog tai yra, jie parodo savo neišprusimą ištvermės sporto šakose ir nemato tame to pasiekimo. Karoli, kaip tau šį olimpiadą? Pats nepatekai žaidinės, bet dar viskas prieš akį, kaip suprantu. Be abejo, ką padarysi? Sportas yra sportas, ne viskas nuo manęs priklausė. Aišku, šiais metais mano atranka pakoregavo biškį mano organizmas, taip sureagavo, mes taip manom, kad taip sureagavo į gan nemažus krūvius, bet aišku, olimpiada šiais metais, tai nu, be abejo, įspūdingai pasirodė ir Tomas, ir norėčiau pabrėžti, kad ir Vytautas Strolė, kuris yra mūsų betono šeimoje iš tikrųjų gan dar jaunas. Jis perėjo į slidinėjimą. Taip? Taip, jisai iš karto po Sočio olimpinių žaidinių perėjo pas mus. Ir kaip matom, labai greit susidraugavo su šautuvu. Ir jo tas patekimas į du kartus į top 50-uką, tai irgi tikrai šaunus rezultatas ir O Karoli, tau pačiam kas yra sunkiau, čiuošti ar šaudyti? Kaukėnas sakė, kad jam čiuožimas buvo visiškai neįdomu, sakė, aš norėjau tik šaudyti ir šaudyti. Kaip tau? Žiūrint į visas statistikas, man atrodo, man geriau sekas šaudyti. Nes šaudimo procentas tikrai neblogas ir praeitais metais ypač buvo gan aukštas. O su čiuožimu, tai vat, sudėtingiau sekas. Kartais pakyša koja lygos, kartais kažkokia tai trauma ir tai atmeta mane fiziškai šiek tiek ir yra sudėtingiau. Po
Tomo Kaukėno pasirodymų ir dabar, ir prieš ketverius metus, būtent buvo akcentuojamas tas šaudymas štai Sočyje, jeigu ne tos trys klaidos paskutinėme ruože, galbūt būtų buvęs medalis. Dabar vėl vienas prašautas šūvis ir vietoj pirmo dešimtuko vieta antrame dešimtuke. Iš tikrųjų, kokia yra to vieno netaiklaus šūvio kaina? Kiek sugaištama sukant tą baudos ratą? Na tai kaip ir galbūt kažkas jau ir pats pastebėjo, kad vienas baudos ratukas, tai kažkur jį įveikti reikėtų apie 23-4-5 sekundžių. Turint omeny, kad atsilikimas buvo 45 sekundės nuo pirmos vietos. Bet irgi norėčiau pabrėžti, kad sprinto rungti ir persikėjame tikrai mūsų vyrai gan gerai šaudė. Ir ypač Tomo, tai visi sako, kas būtų, jeigu būtų ta viena bauda, bet pažiūrėkim, kaip kiti lyderiai šaudė sprinto rungti, nes iš tikrųjų sąlygos buvo sudėtingos, buvo gan dideli ir stiprūs vėjo gūsai. Aišku, čia buvo šiek tiek loterija, kažkam pasisekė, kažkam ne. Kaip matėm, tas pats Furkadas arba Norvegas Johannesas Bio irgi prisišaudė ir vyrai buvo šiek tiek toliau irgi nuo tų prizų. Kokia taktika, kaip pasirengti tam šaudymo ruožui? Tu įdedi visas jėgas, kad atčiuoštum iki šaudymo ruožo kuo greičiau ir kaip tada? Širdis plaka, rankos dreba, kaip ten pataikyt? Be abejo, yra skirtingų taktikų, bet ir vis, daugiausiai viskas priklauso nuo sąlygų. Jeigu yra kažkokie tai gūsiai vėjo ar dar, tai tada mes turim reaguoti tai ir koreguoti. Arba koreguojam mūsų šautuvą, diopterį, taikiklį, arba tada galim pačių šautuvų išnešinėti. Na, šiek tiek kitaip koreguoti taikymasi, bet jeigu sąlygos yra idealios be vėjo, nu, tai svarbiausia atvažiuoti į ugnies liniją ir daryti tai, ką mes darom per treniruotis visą vasarą, visą rudenį, kol mes ruošiamės, svarbiausia yra ritmas ir daryti tai, ką mes mokame. Moteris biatlonininkės, ponė Daugirdai, Diana Rasimavičiūtė ir Natalija Kočergina Pjongčiange varžėsi pirmos iš Lietuvos atletų ir liko už 60-uko ribos. Ar toks yra mūsų sportininkių lygis, ar galima kažkuo tai pateisinti prastą rezultatą? Na ir mes irgi buvom labai nuliūdinti tais rezultatais. Jeigu imti sausą statistiką, tai vėlgi imti matematinius įskaičiavimus, mes puikiai matom, koks būtų potencialas, jeigu būtų. Tarkim, jeigu ta pati Kačergina būtų susitvarkiusi su šaudymu, tai jinai galėjo pakliūti ir į pirmą 40-uką drąsiai. Ir ta pati Diana su nuliais, jinai tam 60-ukė būtų irgi, tam 50-ukė būtų drąsiai. Bet Rasimavičiūtė gerai šaudė. Taip, Diano šaudimas tikrai buvo neblogas, bet irgi sakom, kaip, kas būtų, jeigu būtų. Tai su šaudimu Diana susitvarkė, tačiau mes žinom, kad jinai turėjo tam tikrų priežasčių, kad tas čiuožimas nebuvo pasiai idealus, nes jinai kelias dienas prieš tai jinai buvo peršalusi ir gali būt, kad jinai tiesiog neatsistatė iki starto pilnai. O Natalijos greitis buvo vidutinis, palyginus su kitoms konkurentėm, bet jeigu jai pridėjus gerą šaudymą, jinai galėjo žymiai aukščiau stovėti. Tai tikrai mes esam tokie nuliūdinti jų rezultatų, bet tikimės, kad jos mobilizuosis ir dar yra keli startai, kur jos galės bandyti save pateisinti, taip, mūsų lūkesčius, taip, reabilituoti save. Na, apie oro sąlygas Pjongčiange yra daug kalbama. Šaltis, ledinis vėjas. Režisierė gal dabar parodys vaizdus, kokie yra nufilmuoti Pjongčiange. Štai snieglentininkus vėjo gūsiai tiesiog mėtė, blaškė daugumą, jų krito laimiai nei vienas, kiek žinau, nepatyrė rimtų traumų. O šaltis pirmadienio rytą, jeigu gerai atsimenu, kalnuose siekia net 27 laipsnių šalčio apačioje, kur vyksta biatlono varžybos, buvo kiek švelnesnis, apie 90 minus. Tai kiek tokios ekstremalios sąlygos turi įtakos rezultatams?
Be abejo turi, tiesiogiai turi, nes vieni sportininkai yra jautresni šalčiui, kiti galbūt perneša, mes turim tokių iš pasaulinių žvaigždžių, iš istorijos, tokių pavyzdžių, kaip, tarkim, vokietis Svenas Fišeris, jisai prie minus 15 be pirštinių čiuoždavo, nes jo kraujo apytaka buvo tokia gera, jisai buvo toks sveikas, kad jam nešaldavo rankos, o kitiems sportininkams tiesiog jau prie minus 5 jau šalą galūnės ir yra tikrai jau papildoma kliūtis. Įmanoma tam kažkaip tai pasiruošti, gal kitos komandos turi geresnius sportinius kostiumus ir jie komfortabiliau jaučiasi prie tokių... Ne, šitoje vietoje kostiumai yra daugmaž visų yra panašus, nes jau tame lygmenyje, kur mes startuojame su mūsų sportininkais, tai yra elitinių sportininkų lygmo, kur inventorius jau daugmaž jisai yra panašus, ten skiriasi tik tais gamintojai, pavadinimai, spalvos, o medžiagas daugmaž iš to pačio daroma. Tačiau pats sportininkas jisai turi suprasti ir žinoti, jeigu jam šaltis daro didelį įtaką, jisai turi šilčiau apsirengti. Jeigu jisai jaučia, kad jo galūnės šalą, jisai galbūt, vat, kaip mes matėm per moterų sprinto rungtynės, daug sportininkių išėjo į startą su kumštinėm pirštinėm. Yra specialios pirštinės kumštinės, kurios atsilenkia, tada atsilenkia tas kumštis, taip lieka ranka, jie gali šaudyti, paskui vėl baigia šaudyti, jie susideda. Karolis gali daugiau papasakoti apie tos techninius dalykus. Taip, tai norėjau klausti, ar Karolį tau yra tekę susidurti su tokiom ekstremaliom? Jo, be abejo, teko. Dažniausiai tai būdavo pasaulio tauriai Rusijoje, Chanty-Mansijske. Ten irgi gan šauta būdavo. Jeigu nedaro čiauriau. Ir būdavo, netgi tekdavo, kad prie minus 15 startuot. Bet norėčiau vat, sugrįžt dar prie žaidinių Pengčiango, nes pats mačiau, kai kurie vyrai sprinto rungtyje startavo su užteipotais pirštais. Iš tikrųjų, tokią praktiką aš pirmą kartą mačiau, tokią praktiką, kad naudotų, bet matyt, kažkokie tie teipai, galbūt, nežinau, ar yra šildantis teipai, nesakau, neteko susidur, bet mačiau, užteipoti visi pirštai buvo. Tai va, tokiais būdais bandė apsisaugot. Be abejo, matėm, kai kurie ir teipavos ir veidus, ir dauguma startavo su kaukiam tokiom vadinamais buffais. Tai tikrai... Ten... Karoli, koks greitis yra čiuožiant slidėmis, tarkim, sprintę 10 km? Na, tai greitis... Iš tikrųjų, tai... Nu kiek? Nuo kalno gali būti ir 60 km per valandą greitis, taip. O vidutinis? Bet apie 30. Irgi čia labai priklauso nuo sniego. Ir jeigu vėjas į veidą, tai... Ir priklauso nuo sąlygų, kokia trasa, koks sniegas, ar greitas, ar slidus, nes gali būti prie pliusinės temperatūros, tai jisai gali būti ir minkštas, tada jau lėtesnis. Čia irgi daug aplinkybių. Pone Daugirdai, per visą posovietinį laikotarpį aukščiausia Lietuvos užimta vieta žiemos olimpinėse žaidynėse buvo 5-oji ir tai 2002 metais Salt Lake City'e padarė šokėjai ant ledo Margarita Drobesko ir Povilas Vanagas. O visų kitų sporto šakų atstovai per 28 metus nėra patekę net į pirmąjį dešimtuką. Ar turite atsakymą, kodėl? Turiu atsakymą iš karto tokį ekspromptų. Greitą, net nesusimastydamas, startavo kiek porų dailiajame čiuožime? 24 gal. Jūs tai aiškinat konkurenciją. Be abejo, pirmoji eilė yra konkurencija. Reikia visą laiką atsižvelgti į konkurenciją. Kiek reikia aplenkti dalyvių šokėjams, kiek reikia aplenkti dalyvių individualiai startuojant vienam sportininkui, kai startuoja 90 sportininkų. Tai aš manau, kad procentaliai 5 vieta dailiajame čiuožime, kur 24 poros, nu, tai galima būtų prilyginti tam pačiam slidinėjimo, kalnų slidinėjimo ar biatlono rungtyse, kur startuoja apie 90 sportininkų, tai procentaliai tai būtų kokia 15, gal 20 vieta. Tai vat jums mūsų atsakymas, taip kad mes skaitome, kad mūsų tomo 13 vieta tikrai neprastesnė už 5 vietą. Kai Rūta Meilutytė Londone iškovojo auksą, tai visa Lietuva pradėjo plaukt. Kaip manot, ar dabar Tomo Kaukėno rezultatas įkvėps lietuvių stoti ant slidžių? Labai tikime.
Na, norinčių gal ir tikrai atsirastų ir tas pats buvo ir po Sočio olimpinių žaidynių buvo lygiai tas pats, nes sulaukėm daug skambučių, laiškų, kur vesti vaikus sportuoti biatlono sporto šaką, bet šitoje vietoje negalim pasidžiaugti, nes negalim pasigirti, kad mes galim juos priimti komfortiškai ir suteikti jiems geras sąlygas sportavimo, nes infrastruktūra Lietuvoje, biatlono sporto šakai vis dėlto yra dar kol kas nelabai gera. Taip, bet tai jau kita tema ir kito pokalbio tema. Ačiū Jums, kad atvykote į studiją. Matau, atsinešėt gražų daiktą. Taip, tai yra būtent šitoms olimpinėms žaidynėms sukurti marškinėliai. Mes norėtume juos įteikti laidos vedėjai kaip suvenyrą nuo mūsų federacijos. Ačiū labai. Šitie marškinėliai liks mūsų televizijoje, bus pakabinti garbingoj vietoj. Malonu, mums bus tikrai didelė garbė, o šitos marškinėlius dėvintis mūsų sportininkai jau yra vadinami olimpinėse žaidynėse kaip karžygiai, kaip riteriai, kaip šarvuočiai. Tai mes manome, kad ta misija, kurią atliekame su Lietuvos šimtmečio minėjimu, jinai tikrai yra jinai save pateisino ir mes tikrai šlovinam Lietuvą, mes ją švenčiam taip šimtmetį tokiu būdu ir mes dėkojame autoriui šitų marškinėlių, šito dizaino Aleksandrui Pagrebnojui už tokią mintį ir mes esame išskirtiniai olimpinėse žaidynės. Na kągi, ačiū, kad atvykote į studiją, Arūnas Daugirdas, Karolis Dombrovskis ir palinkėsim sėkmės mūsų olimpiečiams Pjongčiange, nes dar startų liko. Ačiū visiems žiūrėjusiems, kita laida Lietuva tiesiogiai rytoj tuo pačiu metu.